tikrųjų noriu visus pasveikinti su praėjusiam šventėm, su ateisiais naujais metais. O kalbant apie varžybas, kadangi susirinkom iš tikrųjų labai silpnai, aš kaip nežaidžiantis turėjau atstovėti, bet kol kas tokiam lygi neina dar. O kaip, šiandien varžovai iš tikrųjų labai gerai pataikė, labai stebėtinai tritaškius, net neįsivaizduoju, su tokiu pataikymu čia mums labai sunkiai buvo. Atrodo, pirmoji pusėj, kaip ir viskas tvarkojo, zoninė gynyba, išsirinkdavom, išsibūdavom, neleisdavom išsimesti, patys pataikėm puolime, o antroji pusėj pasirodė priešininkai, kad yra taškų rinkimo komanda. Tai iš tikrųjų sveikinam priešininkus ir, kaip sakant, serija vienas vienas dabar. Džiaugiamės iškovojo pergalę, tikėjomės labai sunkios kovos, pergyvenom, kad vėl antras rungtynės praktiškai be aukštų tiek žais, nes dalis žaidėjų tiesiog negali. Bet kai atvykom, pamatėm ir, kad pas varžovus nepilnas sudėtis yra, tai tas įtakojo turbūt rungtynių baigti, nes pirmus du kelinukus varžovai davė rimtą kovą, gerai žaidė, bet greičiausiai antroji pusėje pavargo, mes, kadangi jaunesni esam, bėgantis, jungiam tą antrą, trečią pavarą ir nurūkom. Ir iš tikro noriu pasidžiaugti, šiandien tikrai neblogai mums krito, ypač tritaškiai, ir taktiškai labai protingai žaidėm prieš varžovų gynybą, tai kadangi mums pavykdavo užpulti, tas ir lėmė tą mūsų pergalę. Didesnių gal skirtumų, nes važiavo jau ketvirtą kelinuką leido visiems pabėgioti, tai kaip sakant, rungtynių rezultatas neatspindi tikros rungtynių kovos.